Romai. Nu, davai, biškai čia pažiūrėk. Sveiki visi, labas Mo. Labas. Ką šiandien gaminsim? Gaminsim pienišką sriubą daržovių. Nu, įpilėm vandens pusę litro į puodą ir užstatysime tuoj virti sriubą. Subersime į puodą kopūstus ir morkas. Ir leisime jom pavirti kokį 15 minučių. Kol išvirs daržovę, susipjaustysime bulves. Verda visos daržovės. Kopūstai ir morkos. Va, ir virs 15 minučių. Sudėsime bulves. Kopūstai su morkom išvirė. Štiek čia tų bulvių tikrai. Kiek laiko dar pavirsim? Nu, kol bulves išvirs. Maždaug 10 minučių. Nu, 10, bet jie tikrai neilgiau. Įbelsime truputėlį druskos. Užstatauti buvę. Daržovės išvirė, supilsime pieną. Va. Sudėsim žirnelius. Galima šiek tiek padidinti kaitinimą. Padėdį karumulį, čia greičiau užvirs. Užvirs ir bus sriuba paruošta. Paruošta sriuba. Einam ragauti. Tai labai puiku. Ai, dar reikia druskos pažiūrėti. Romai, baig gerai. Tom nesąmonė, aš pripilsiu pieno. Gerai, tos druskos čia. Išteko. Na, tikrai. Va, prašau. Čia užteks 5 žmonėm pavalgyti. O kaip manai, kas būtų, jeigu vienas žmogus tiek suvalgytų? Nu, per 5 kartus suvalgytum. Nu, bet jeigu taip ant karto. Ne. Jau ant karto nesupilsi tą savo skrandį. Nu, užteks tau. Užteks man. Manai, jau sugebėsim paragauti, nebus per karštą? Ne, prapūsi. Vėją turiu po nosim. Gerai? Na, žiūrėsim, kaip čia išeis. Galima čia, aišku, įsidėti ir savo daržovę, kokias mėgsti. Taip. Kokias dar pasiūlytum? Ką nori, tą gali dėti pupelės, Romai, bet pupelės reikia įsvirti atskirai. Ir kietos bus, sakai, gal? Tai aišku, reikia iš vakaro pasimerkti ir nebūtinai žirnelius. Ragaujam. Ir klausimas žiūrovams. Ar jūs mėgstate pienišką sriubą? Nes yra tikrai nemažai žmonių, kurie tokie nemėgėjai. Nemėgėjai sriubų valgyti iš vis. Atsigeria vandens ir lekia. Iš butelio atsigeria. O tu mėgsti valgyti sriubą? Aš tai mėgstu ir šiaip man šitas sriuba visai nieko. Labai skaniškai sriuba. Šita sriuba man labai patinka. Apskritai patinka visos sriubos, kurias gaminamo. Paprastos ir gerai. Man tikrai skanu. Skanu tikrai labai sriuba. Puikiai pavyko. Taip. Ačiū žiūrovai, kad žiūrit mūsų kanalą. Neužmirškit subscribint, jeigu dar to nepadarėt. Palaikinti ir pakomentuoti video. Prašau nesimušti močius, nesistumdyti su kojom. Ir aišku, apsvarstykite galimybę mus paremti per Patreon arba kitais būdais. Ir tuomet su močiute galėsim kiekvieną savaitę po kelis video rodyti, nes kol kas Gerai, tu rodysi šitą. išlaidos labai Turėsi didžiulės jėgos, yra. ne tiek. Per naktį nemiegosi. Pamėginkim. Pamėginkit pasigaminti šitą sriubą. Čia žiūrėk. Pamėginkit pasidaryti šitą sriubą. Dabar laiko turit visi. Nėra kur skubėti. Dar vienas dalykas, jeigu pagaminsit kažkokį patiekalą, ar šitą sriubą, ar kažką kitą, tai būtinai atsiųskit man į Instagram ir aš pasidalinsiu ir parodysiu močiutei. Mes visada laukiam tokių nuotraukų. Ir iš tikrųjų daug sulaukiam, gal kokį 100 jau net. Nu, gal mažiau, Labai bet įdomu. kad ir kiek ten būtų daug.
Valgau, mamutė, valgau, gana čia. Atsisuk, nu. Gerai, viskas, gana čia. Filmuoti einam valgyti, Romučiai.